Sveiki, šiandien aš darau savo naują video ir šiame video aš parodysiu pamoką, kaip reikia susikurti nematomą aplankalą. Tai visų pirma, ką jums reikia padaryti, tai spausti dešinį pelės mygtuką bet kurioje ekrano vietoje, spausti New Folder ir pavadinimas būtų Alt 2 5 5 Enter. Ir tada aplankalas neturi pavadinimo, kaip matote. Ir tada dar vis tiek yra tas pats ikonas, tada spaudžiate dar kartą dešinį, spaudžiate properties. Atsiprašau, kad kompas lagina labai. Customize ir change icon. Ir tada nueinate truputėlį toliau ir čia bus tokia kaip nematomi aplankalai ir tada spaudžiu tokį ir štai turite tą nematomą aplanką. Pas mane čia yra truputėlį pasibuginę, pas mane yra aplinkų tokie balti taškeliai, pas jūs turėtų jų nebūti, man seniau jų nebūdavo, bet dabar kažkaip jau atsirado. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjo šitą video, laikinkit, subscribe'inkit, komentuokit.